Ko jie ten neapgins, man atrodo. O pats ar norėtume tai tarnauti? Į kariuomenę? Aha. Oi, ne, ne. Kodėl? Smirda, ten žinau, ten mano draugas ten eina. Ten sakė, smirda, ten kojiniam kažkokiam. Ten, kai daug jų būna. Sakė, dar ten muštis negalim. Ir kažkaip ten neįdomi, kažkaip daug valgyt. Sakė, ten labai greit pavalgyt reikia. Per 4 minutės pavalgyt, kokia nesąmonė. Jie ten dvigubai daugiau valgo negu mes ir dar per 4 minutės pavalgyt.